Labas sekmadienio pavakarę. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos. Šiandien į Kauną atvyksta Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Bangos irgi turbūt reikėtų sakyti, kad reikia įsižaisti. Labai banguoja jo žaidimas šiame sezone. Kol kas su 6 taškais. Likus mažiau nei 6 minutėms iki pirmojo kėlinio pabaigos. Greita ataka gražiai. Jie perina Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Gediminas Navickas numeta kamuolį Anatolijui Kaširovui, kuris tarp tokių pozicijų prameta jau ne pirmąjį kartą. Motumas. 3 taškai. Aikštelė nuo Gedimino Navicko. Paulius Valinskas, reikia atakuoti, tai ir daro Paulius Valinskas. Taip pat taiko tolimą metimą. Ir na, tikrai olimpinių žaidynių ne vienų dalyvių, kad čia iš 3 taškų zonos pataiko. Atsarginių žaidėjų suolą pelnė 6 taškus. Tas pats Kaširovas surinko 4 taškus. Na, žinoma, ir varžovas. Pats stipriausias. Antanas Kavaliauskas. Perdavimas jam drebina. Namų arenos lankus Antanas Kavaliauskas štai čia. Leo Westermanas, jo rezultatyvus perdavimas. Leo Westermanas šiandien 5 kartą asistuoja komandos draugams. Antanas Kavaliauskas žangomis. Neleidžiant jiems pelnyti lengvų taškų. Milaknis nesuspėja niekas prišokti prie Artūro Milaknio. Jacksonui, Jacksonas prieš Robertą Javtoką. Dar viena Alytaus Dzūkijos komandos klaida. Kauno Žalgiris skuba į greitą ataką, kurią 2 taškus užbaigė Kevinas Pangosas. Bet kokios krepšinio tendencijos. Įprastos krepšinio tendencijos. Nepataiko iš vidutinio nuotolio Paulius Valinskas, tačiau pavyksta. Jie 10 čia atsakė Žalgiris, dabar jau 13. Urlepas ir Jasikevičius spaudžia rankas, spaudžia jas ir likę trenerų štabo nariai. 96-68 Kauno Žalgiris iškovoja daugiau nei užtikrinta pergalė.